Na ir ką mes čia turime? Ogi turime pasiruošimą antram kontroliniui darbui. Kas nebuvo pamokoje, tai trumpai nušvečiu. Reiškia, yra informacija apie šokėjus. Yra jų koordinatės, jų lytis, o čia vaikinas, mergina, vaikinas, vaikinas, mergina, mergina ir jų vardai. Šeši šokėjai, trys vaikinai, trys merginos. Ir reikia programą parašyti iš trijų esminių dalių. Pirmoji daly reikia išdėstyti tos šokėjus lange. Antroji daly reikia, kad šokėjai susiporuotų. Tai yra susimirksėtų ir pasirinktų, kas su ko šoks. O trečioji daly reikės šokti. Gerai, čia mes klasėje spėjom daugumoj padaryti pirmą dalį ir pradėti antrą. Pabandom paleisti. Taip. Ir dingo kažkas tai. Bandė daryti. Ai, main loop parašom. Ai, čia prašysim. Taip. Kažko tai masto. Štai, kol kas čia taip išmėto. To šokėjus reiškia kiekvieną į savo koordinatės, vaikinai kvadratiški, merginos apskritimai. Tik labai negražiai, kad čia tos linijos jų, kaip sakant, išsivaikščia. Tai padarom, kad kiekvieną sukurtą čia veikėją galima parašyti, kad... A, ne tai visai. Taip. Sukuria šokėją. Na gerai. Tai padeda į vietą. Padeda į vietą. Tik prieš eidamas M up. Kad nebrauktų tos linijos. Nu eina į vietą. Taip, šokėjas. Tas sukūrimas, čia gal toks naujas momentas, reiškia, turtle yra vežliuko klasė, kurią taip iškvietus, jinai sukuria naują objektą. Vežliuką. Aš pavadinsiu čia visur D raidę, nes žodžio dancer, kad būtų, suprastų, kad čia apie šokimą. Nes kitur buvo pas mus iš anksčiau paimta, kai su miestais buvo pavyzdys ir dabar čia bus su šokėjais. Taip. O šita M, tai reiškia kaip merginos, tai čia lieka M. Tai štai jis priskiria vardą, priskiria lytį. Ir dar nustato, ar jau susiparavęs šokėjas ar ne. Pradžioje jie visi nesusiparavę. Taip, dar parašo tą vardą. Dabar pabandom truputį tuos šokėjus suskirstėm į vaikinų sąrašą. Čia buvo tušti sąrašai. Ir pagal lytį juos suskirstė. Dabar pabandom vaikinus paspalvinti. For, v, in, vaikinai, v-color, kokia bus blue, ar paspalvins, jau kažką pridirbau. O, paspalvino, gražu. O merginos kaip bus įdomu, merginos bus turbūt kaip nors gražiau. Yellow. Merginos, nu ir pakeisim. Kintamai, nors jie nebūtina, gali būti irgi, bet M bus labiau tinkamas merginama. Sako, mano čia kažkur koduoti dar klysta. Ir čia vienos merginos nesimato, labai prie sienos pasislėpus. Gerai, dabar reikia išsiaiškinti, kas su ko šoks. Čia bus biškį painiau, nes kiekvienas vaikinas turi peržiūrėti visas merginas ir pagal, ai, parodysiu užduotį, kad būtų aišku, ką aš čia. Taip, renkasi vaikinai, reikės tokią funkciją sukurti ir joje, kad jinai gautų duomenis. M didžioji merginų sąrašas, V didžioji vaikinų sąrašas. Taip, pagal artimiausią atstumą kiekvienas renkasi. Tai dabar, pavyzdžiui, Petrui artimiausia turbūt Ono, Eglė biškį tolimesnė gal, bet yra vienas bet. Pirmenybė rinktis yra pagal eilės numeris sąraše. Reiškia, Tomas, pažiūrim pas mus, kaip buvo Tomas.
Tomas buvo pirmiausias, paskui buvo Petras ir Vytas. Tai Tomas rinksis pirmiausias ir jis, kiek žinau, išsirinks Oną, nes jinai jam arčiausia. Tai Petrui Ona nebebus arti, reikės jam arba Eglė, Eglė jam galbūt bus arti. Tik Petras rinksis antras, tai gerai. Petras galės rinkti Oną arba Eglę, o Vytas rinksis, kas liko. Ne, atsiprašau, Tomas išsirinks Oną, Petras rinksis Eglę, o Vytui liks Agnė. Bet kaip tai parašyti? Uždarom. Taip, čia pradėtų daryti kažkokia tai, reiškia, jau ta funkcija. Renkasi vaikinai. Ir jie, čia jau minimumo paieškai pasiruošta. Reiškia, išėlės įsime kiekvieną vaikiną. Ir galim parašyti. Print. Jo vardą parašom. Ir išėlės, kas žiūri, parašom kiekvienos merginos vardą. Print M name ir dar parašom merginos vietą, nes mums reikės paskui merginos vietą įsidėmėti tam, kad galima būtų nubrėžti liniją nuo vaikino iki merginos. Yra funkcija post, kuri galbūt paaiškins, ką jis daro. O, negaras neaiškina. Bet jinai gražina koordinates merginos. Ir printindamas čia dabar mums atspausdins iš eilės maždaug kaip viskas vyksta. Ai, tą funkciją reikia, mes čia apsirašėm ir norint, kad jinai veiktų, reikia ją iškviesti. Renkasi vaikinai, merginos ir vaikinai. Du sąrašai. Tų sąrašų pavadinimai pagrindiniai programai yra štai tokie ilgi. O pačiai funkcijai pas mus jie yra sutrumpinti ir tiesiog į funkcijai pačiai nesvarbu, kaip tie sąrašai buvo vadinami išorėje. Nes jinai gauna pagal eilės tvarką tos duomenys. Ir žino, kad pirmasis čia nurodytas kintamasis bus merginų sąrašas, antrasis vaikinų. Jeigu sumaišysite, patys kalti. Gerai. Ir dabar ta funkcija iškvies. Čia galima padėti netgi sustojimo tašką. Ir jeigu paleisi tokiu būdu, debug, jis toj vietoj paims ir sustos. Ot ir pabandom. Vis skundžiasi dėl to enkodinimo, tai tegu skundžiasi. Taip, viską čia maždaug padarė. Ai. Biškai negerai gavosi. Gerai, dabar bus galima žiūrėti, kaip tie vaikinai renkasi. Pažingsniui galima vykdyti šitą mūsų nuostabią programą. Step into. Va, ir dabar jis įėjo į vidų tos funkcijos. Ir žingsniuojam dabar taip. Iš eilės, kiekvieną V. Gali netgi žiūrėti, kas ten per kintamieji dedasi, kaip ten jie elgiasi, kad va yra kintamasis vaikinas, jis čia turi daug visokių savybių. Bet mums įdomiau bus, ką spausdins, kur čia mūsų, čia. Ir keliaujam, kiekvienas vaikinas va spausdina savo vardą. Ir paskui iš eilės, perrinkdamas merginas, kiekvienos merginos vardą ir poziciją. Čia, reiškia, 400 vieta ir 100 Y. Ir čia dar patikrina tą mažiausią atstumą ieškojimą. Ir įsidėmi, reiškia, kuris atstumas bus mažiausias. Galim žiūrėti. U, prie kintamųjų turėtų būti. Dabar 212 rado kažkokį. Tas, kaip tą atstumą sužino? Tai v.distance m suskaičiuoja, kiek yra nuo vaikino atstumas iki merginos. Vėžu, iš karto Pitagoro tą funkciją pasirūpina automatiškai tas vėžliuko grafiką. Ir šitos eilutės net nelabai reikia, nes va čia realiai tikrinama, o čia priskiriama. Ir taip toliau, reiškia, perbėgam per visus ir reiškia, Tomas peržiūri visas, Petras peržiūri visas, kitas peržiūri visas. To neužtenka, reikia, kad jie ne visas peržiūrėtų, bet išsirinktų kažkurią ir tada pažymėtų, kad jinai jau užimta. Taip. Nu gerai, paleidžiam. Baigęs programą. Galim uždaryti. Kaip padaryti, kad jis išsirintų? Taip. Ogi paprastai. Kai baigiasi šitas ciklas, tada jis jau gali žinos, reiškia, kuri mergina buvo arčiausiai. Bet dar nežinos. Vat. Kad
jis įsidėmėtų pačią merginą ne tik atstumą iki jos, bet dar reikia ir veidą įsidėmėti, ir vardą. Tai tiesiog galima rašyti vaikino išsirinktą. Ta. Tiesiog lyginam M. Jis įsidėmė iš karto merginos visą objektą. Ir pabaigoje gali parašyti print išsirinko M. Ir dar ne viskas. Ir dar, kad vardą parašome. Name. M. Paskubėjau. Išsirinko vaikino išsirinkta. Va, išsirinktos merginos vardas. Ir tuo pačiu vaikino išsirinktos merginos pora jau lygu true. Jau ta pora susiporavo. Paleidžiam, pažiūrim, kas čia gausis. Taip. Taip. Tomas išsirinko Oną, Petras išsirinko Eglę, o Vytas irgi išsirinko Eglę. Reiškia, Tomui arčiausiai Oną, Petrui Eglė ir Vytui Eglė. Bet, matote, Eglė yra kažkaip tai dabar dviems patiko. Kad reikia, kad dviesi su viena nešoks, nes liks dar vargšė Agnė. Tai reikia, kad kai pažymi, kad Eglė užimta, reikia, kad prie jos nieks nebelystų. Tai mums šitoj sąlygoj, kur ieško atstumo, tai yra renkasi, kad tikrintų ir pagal atstumą, ir pagal užimtumą. M pora lygu true. Ne, lygu, ne lygu, o lygu lygu. False. Ką aš čia padariau? Jeigu dar nesusiparavusi mergina ir atstumas iki jos tenais vis mažesnis, taip sakant, patrauklesnis, tai tada ją bando išsirinkti. Ir kai baigsis visi išsirinkinėjimai, reikės nupiešti tarp jų liniją, kad matyt, kad jie čia jau susidraugavo. Ta linija nupiešime taip, su pagrindiniu pieštuku. Mes darom taip, go to vipos, reiškia, galima nuėti iki vaikino vietos pozicijos, tada down, tada go to iš vaikino vietos nuėti į merginos vietą ir bus tada taip, ir dar čia pieštų tai up, kad nepieštų kur nereikia. Ir galima dar pavyzdžiui, kad mėlynai pieštų. Color blue. Pabandom, kas čia turėtų veikti. O, nu gerai, dėl to. Aha, pora, kažkaip kitaip aš buvau pavadinęs. Poroje. Šitą kintamąjį ir čia tada poroje. Dar kartą paleidžiam. Nespėjom net pamatyti, kaip čia visi susidraugavo su Ono. Kažkas negerai. Čia taip gavos todėl, kad mes ėjom iki paskutinės merginos sąraše, iki išsirinktosios. Išsirinkta. Taip, ir dabar. Nes mums čia parašė, kad išsirinko tais vat, skirtingai. Tomas išsirinko Oną, o Petras Eglė, Vytas Agnė. Va, dabar jau gerai. Taip, trečioji daly reikia sukurti klasę naują, kuri leistų paspaudus ant vieno pieštuko iš karto, kad kartu porininkas judėtų. Panašiai kaip čia buvo padaryta pavyzdį apie įvedę apie objektinį programavimą. Tam reikia taip, klasę apsirašyti. Taip. Taip, class dancer ir joje bus funkcija dance. Ir tą funkciją paskui susiesime su onDrag. Taip, ir čia reikia dar, kad žinotų savo objektą, kad galėtų pagal save pasiekti savo koordinatės. Self pos bus start x ir start y. Taip, sukurta klasė ir jos funkciją naudosime dabar
sukurdami šokėjus ir susėdami tempimo pele su jų šokiu. Štai taip. Tomas šoka su On.